Šiame filmų cikle mes glaustai apžvelgime pagrindinius klausimus, kuriuos žmonės užduoda apie sukūrimą per revoliuciją. Nuospėjimų apie žemės amžių ir įrodymų apie bendrą žmogaus ir gyvūnų kilmę iki Biblijos aiškinimų ir teologinių nesutarimų. Jau esame minėję, jog žmogaus organizmo kilmės klausimas nėra pagrindinė krikščioniško tikėjimo doktrina. Todėl tai neturėtų skaldyti krikščionių. Visgi mums atrodo svarbu atskleisti bažnyčią ir pasaulio darną tarp mokslo ir biblinio tikėjimo. Didžioji dauguma krikščionių evangelikų teigia, kad mokslas daro daugiausiai teigiamą poveikį visuomenį. Religingi žmonės daug greičiau mano, kad mokslas ir tikėjimas prieštarauja vienas kitam, negu nereligingi. Visgi evangelikai yra linkę atmesti mokslo atradimus apie evoliuciją ir didįjį sprogimą. Po šia statistika slepiasi tikėjimas, jog krikščionis turi savo mokslo versiją, kuri yra gera ir teisinga. Tuo tarpu pasaulietiškas mokslas yra bedievis ir neteisingas. Pasigilinkime į situaciją, į kurią patenkame. Dauguma jaučiasi verčiami rinktis arba geriausią šiandieninį mokslą, arba evangelinį tikėjimą. Mes siekime parodyti, jog nebūtina atmesti vieno iš jų. Iš ties yra daug vyrų ir moterų, kurie laiko save krikščionėmis, visiškai pritaria pagrindiniams tikėjimo doktrinams ir tuo pačiu yra pripažinti aukščiausias klasės mokslininkai. Ir visi šiandienos mokslininkai, krikščionis ar ne, remiasi atsidavusių tikinčiųjų darbais atliktais praeitie, kurie religinių impulsų vedami praskinė kelią iš jo laikinį mokslą. Mokslas yra mokslas, nesvarbu, kas jo užsima. Žinoma, kai kurių žmonių mokslo interpretacijos gali mesti iššūkį tikėjimui, tačiau šios interpretacijos nėra pats mokslas. Mes mokslo rezultatus laikome negresme mūsų tikėjimui, o veikiau galimybę atskleisti daugiau informacijos apie Dievo sukurtą tvarką. Mes skatiname giliau patirinėti gamtos pasaulį, nes žinome, jog nesvarbu, kokius rezultatus aptiksime. Visa tiesa yra Dievo tiesa. Ir mes galime naudoti tuos rezultatus Dievo šlovė ir Jo karalystės pažangai, ar tai būtų vaistinu nepagydomos lygos, rūpinimas įskurinyje ar tiesiog Dievo šlovinimas už visus Jo nuostabius pasaulio stebuklus. Tikimės, rasite laiko ištyrinėti biologo svetainėje esančius išteklius. Pradėkite nuo tolimesnių žingsnių, kuriuos rasite po kiekvieno filmuko, arba peržvelkite svetainėje publikuojamus dažniausiai užduodamus klausimus bei su jais susijęs nuorodas. Sekite mūsų dienorašius, užduokite klausimus forme. Jei jums patinka tai, ką matote, rekomenduokite šią medžiagą jums pažįstamiems žmonėms. Užsisakykite mūsų naujienlaiškį ir sekite mūsų socialiniuose tinkluose. Galiausiai, mes norėtume susipažinti ir išgirsti jūs. Kviečiame atvykti į vieną iš mūsų renginių arba pakviesti vieną iš biologos lektorių į savo renginį. Arba paprasčiausiai parašykit mums ir papasakyt savo istoriją. Norėtume, kad prisijungtumėt prie mūsų misijos kviesti bažnyčią ir pasaulį žvelgti harmoniją tarp mokslo ir biblinio tikėjimo, pateikiant evoliucinę Dievo kūrybos sampratą.